Na ką, šeštadienis, vis dar stikliuko nepasikeičiau, dėl to toks žiaurus vaizdas, bet nesvarbu. Šeštadienis varom biški pasižmonėti kažkur į miestą. Vat. Čia Olandijoje, kai gimsta vaikas, va šalia namų, pastato to vaikiuko vardą. Nežinau dėl ko, bet kad kaimynai gal žinot. Outfitukas toks šiandien. Jau rudens sezonas prasideda. Matosi, kas jau vyrauja lentynose. Ir spalvos, ir stilius. Kokie gražus. Tikrai labai gražus. Va šitie. Ir va šitie gražus. Nusprendėm atsisėsti laukiam. Iš tikrųjų meniu labai daug žadantis. Toks labai įvairių dalykų čia yra. Ir kainos visai neblogos. O vidus iš tikrųjų interjeras šito restorano tai kažkas nerealaus. Manau reikės kažkada ateiti iš ryto kavos gal kokį sekmadienį ir padarysiu atskirą liudiją. Vau, wow, pasižiūrėkit, kaip skaniai čia viskas. Ir kasgi čia kur keliauja? Kaimynų katinas. Nu ir kaip dabar pereisi tą vijoklį? Mat mažas šmykis. Pliupt. Ir nėra. Na ką, vyksta pasiruošimas krepšiniui. Tikimės gerų varžybų. Buvo tos kontrolinės rungtynės prieš čempionatą, kur Edvardsas ištraukė galimas paskutinėjame grupės mače nugalėtą JAV rinktinę. Tai yra tiesiog neįtikėtina, dabar ploja sirgaliams lietuviai. Palaikome jie čia keli. Va čia tai varžybos buvo. Eik tu sau, kaip fainiai, o dieve, nežinau kaip apibūdinti emocijas. Kokie šaunuoliai. Mūsų rinktinė the best. Dabar svarbios varžybos. Kitoj savaitėj, man atrodo, su kuo nežinau žais ir kelintanys ir kelintą valandą dar nežinau, bet dabar jau reikia sekti ir žiūrėti, kas bus toliau. Šaunuoliai. Yeah. Palaikau aš ir amerikiečius, ir lietuvius, nes turbūt man priklauso ir tuos palaikyti. Bet vis tiek labai labai smagu, kad po tiek metų vis tiek iškovojo pergalę ir nu fainiai, aš manau, nesupeiks. Na ką, mes labai maži esam. Ir mums tokia pergalė yra labai labai didinga ir labai svarbi. Ir manau, kiekvienam iš mūsų atneša labai labai daug laimės. Valio! Varom švesti. Ne, tiksliau varau tvarkytis kojų nagučius. Va. O paskui gal rankų. Tik nežinau, ar šiandien, ar kažkurią kitą dieną. Pamatysim, kiek laiko bus likę. Iki vakaro. Tai varau. Yeah!
Na va, galutinis rezultatas. Balti kojyčių nagučiai ir manau šią savaitę kažkurią dieną po darbo pasidarysiu ir rankų. Irgi baltai. Patenkinta. Atrodo gan vasariškai. Na ką, labas rytas. Pirmadienis, nauja savaitė. Pasidariau košės labai skanios su vaisiais ir pasidariau kavytės, tai greitai papusryčiauju, išgeriu kavos ir ruošiuosi į darbą. Tikiuosi visų savaitgalis praėjo puikiai, kad palsėjot, kad kažką smagiai nuveikėt. O dabar linkiu tiesiog geros savaitės pradžios. Ir net nepastebėsit, kaip penktadienis vėl bus pas mus. Gerai, lėkime. Na ką, manau, čia ir užbaigsiu šį vlogą. Sulaukiam rugsėjo ir atrodo, lauke vis dar karšta, lyg būtų liepos mėnesis. Taigi, manau, kitas vlogas prasidės su vienu dideliu mūsų naujų pirkiniu. Koks jis, sužinosite kitame vloge. Tai ką, bučiuoju, ru.